Teta Pasakiškienė, dėdė Pasakiški, ką aš jums papasakosiu, oi, ką aš jums papasakosiu. Palauk, Viliau, Honorijau, pirmiausia reikia pasisveikinti su vaikais. Labas, vaikai, ką aš jums papasakosiu. Viliau, Honorijau, mums irgi reikia pasisveikinti su vaikais. Labas, labas, mažieji pasakų mylėtojai. Sveiki, sveiki, mamos ir tėčiai, močiutės ir seneliai. Va dabar tai jau papasakosiu. Na, gerai, gerai, papasakosi, bet dabar reikia atidaryti pasakų skrynę. Tai greičiau, greičiau, darykite skrynę. Na, gerai, gerai, darom, darom, darom. Opa, pa, pa, pa. Susipažinkite su... Oi, susipažinkite. Čia mano giminaitis Pijus Ernestas iš Niekadraikų šalies. Taip, aš Pijus Ernestas iš Niekadraikų šalies. Oi, o jūs vaikai nežinote tokios šalies? Oi, tai labai, labai puiki šalis. O kokia turtinga šalis. Bet Viliau, Viliau, o kaip jūs skurdžiai gyvenate? Kodėlgi? Taigi, kad va niekur nieko nematyti aplinkui. Va, mūsų šalyje, Viliau, tai gatvės sūriais grįstos. Taip, taip, pačiais tikriausiai sūriais, geltonais, geltonais, riebiais, riebiais. Nes kai saulė pašildo, tai net riebalai varva. O iš dangaus tai sninga riestainiais. Oi, tokiais gardžiais riestainiais. Labai gardžiais riestainiais, pats sukruotais, apkepusiais, apskrūdusiais. Mes tik juos gaudom, tik renkam ir graužiam po to laimingi. O žinok, Viliau, ant medžių tai pas mus auga. Nepatikėsi, auga blynai, taip patys skaniausi blynai. Tokie irgi saladučiai, minkštučiai, puručiai ir netgi dar su mėlynių uogienė va. Pijų Ernestai, keliaukim į tavo nuostabėje šalį riestainių graužti. Rytoj, rytoj, Viliau, Honorijau, aš labai noriu pas tave pasisvečiuoti. Rytoj galėsim keliauti. Bet nei ryt, nei po ryt jiedu niekur neiškeliavo, nes Pijui Ernestui buvo labai gerai svečiuotis pas Vilių Honorijų. Čia jis buvo lepinamas ir vaišinamas visokiausiais skanėstais. Rudeniop Vilius Honorijus nusprendė aplankyti Niekadraikų šalį. Na kągi, keliausiu vienas į Niekadraikų šalį. Kas bus, tas bus. Tik kur man dabar eiti? Kur man dabar eiti? Aš net nežinau, kur ta Niekadraikų šalis, kurioje pusėje. Gal į pietus, o gal į vakarus, a? Viliau, Viliau, žinai ką, tu keliauk į geležinkelio stotį. Tave traukiniai tikrai nuveš į Niekadraikas. Labai jums ačiū, teta Pasakiškienė. Prašom. Iki pasimatymo. Iki pasimatymo, Viliau. Iki. Ram, taram, taram, tatam, ram, taram, taram, tatam. Aš keliauju į Niekadraikų šalį. Ten, kur blynai noksta ant medžių. Ir restai neįsninga, ram, taram, taram. Ram, taram, taram, bet kurgi ta stotis, a? Kurgi ta stotis? O! Geležinkelio stotis. Valio, geležinkelio stotis, geležinkelio stotis. Dabar tai jau tikrai pateksiu Niekadraikų šalį. Laba diena. Laba diena. Prašau man vieną bilietą į Niekadraikų šalį. Prašom jums bilietas, Viliau Honorijau, į Niekadraikų šalį. Labai, labai, labai jums ačiū. Keleivių dėmesiai. Greitasis traukinys į Niekadraikų šalį išvyksta po 5 minučių. Traukinys stovi prie pirmojo perono pirmajame kelyje. Greičiau į traukinį, greičiau į traukinį, greičiau į Niekadraikų šalį. Laba diena. Ga, labas. Gal jūs, ponė, iš Niekadraikų šalies?
Ga-ga-ga-ga-ga-ga, žinoma, iš niekadraikų šalies. Tai gal galėtumėt pasakyti, ar tikrai ten sninga riestainiai soblinai augant medžių? Ga-ga-ga-ga-ga, na, kaip čia pasakius? Ga-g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 a. Paskui žasis ėmė skaityti knygą ir Vilius Honorijus nebedryso jos daugiau kalbinti. Keleivių dėmesiui, traukinys atvyko į Niekadraikų šalį. Vilius Honorijus trimgalvė šoko iš traukinio, ėmė knebinėti gatvės grindinį, bet sūriai nuo senumo tikriausiai buvo pavirtę į akmenis, o ant medžių neaugo jokie blynai. Na, beliko laukti tik riestainių sniego. Va taip va. Nieko nesuprantu. Visiškai nieko nesuprantu. Sūriai akmenis pavirto. Blinus nuo medžių kažkas suvalgė, o nauji matyt nebeužauga. Keista. Labai, labai keista. Peliukai, peliukai, žiūrėkit, žiūrėkit, snaigė. O, tikriausia snaigė. Na, žinoma, kad snaigė. Žinoma, kad snaigė. O tai ką, tu galvojai, kad čia pas mus kokiais restainės sninga? Restainės sninga. Pas mus nesninga restainės. Ei, Viliau, o kaip pas jūs šalyje? Ei, papasakok apie savo šalį. O, Viliau, Honorijau, papasakok apie savo šalį. Na, prašom, prašom, prašom. Mano šalis. Umai Vilius Honorijus labai pasilgo savo draugų, siaurų gatvelių, medžių ošiančių vėjyje. O, mano šalyje sninga saldainis. O, sninga saldainis. Sninga saldainis. Mano šalyje teka pieno upės. O pieno upės. Mano šalyje dainuoja. Kas dainuoja? Ir vėjai dainuoja, ir miškai. Štai taip dainuoja. Labai gražiai dainuoja. Viliau Honorijau, mes labai norim į tavo šalį. Oho, Viliau Honorijau, mes tikrai labai norim į tavo šalį. Ech, Viliau Honorijau, prisišnekėjai. Na, bet argi netiesa Vilius Honorijus kalbėjo? Na, taip, tikrų tikriausia tiesa. Taip, savo šaly yra geriausia. Bet Viliau Honorijau, dabar metas mums skubėti pas raganėlę Rozaliją. Žinoma, kad metas. Žolelės apžiūrėsim, skanios arbatėlės pagersim. Oi, kaip bus smagu. Opa, op. Čiūta drūta, ingi dvėja, ingi trėja, žalia žolelė laliukšt, čiobrelių žiupsnelį, žemogėlė sogelė, medaus šaukštelis, ta. Sveiki gyvi mano mažieji žolininkai, augalėlių mylėtojai. Jau tikriausiai visi patogiai įsitaisę klausysitės, apie kokią augalėlį aš jums šį kartą papasakosiu. O šį kartą aš jums papasakosiu apie islandinę kerpeną. Liaudiškai dar ją vadina pamotė, pamotės kerpė, raganė, rudė, sausažolė, netgi džiūsna. Oi, kaip nelabai gražiai vadina, oi, nelabai gražiai. Tačiau islandinė kerpena yra labai įdomus augalas. Ji nei tai grybas, nei tai dumblis, nei tai samana. Botanikai apie islandinę kerpeną sako štai taip, labai protingai sako. Tai daugiametis 5-15 centimetrų aukščio šakotas gniužulas, panašiomis į lapus išaugomis prisitvirtinęs prie žemės. Nu tai galima sakyti du viename, tai grybas ir dumblis. Jei jūs vaikai kada nors buvote pušinė, kur sausa, kur smėlis, kur auga samanėlis, tikrai matėte tokį pilkai rūdą augalą. Tai ir yra islandinė kerpena. Mati labai mėgsta pušinus, smėlynus, ten kur saulėta ir sausa.
nors kerpena gali išgyventi ir pačiomis nepalankiausiomis sąlygomis. Ten, kur jau neauga joks kitas augalas, ne dykumoje ar poliarinėje zonoje. O šiaip islandinė kerpena auga tik labai švarioje aplinkoje, kur nėra jokių žalingų medžiagų. Todėl jie drąsiai galima naudoti ir vaistui, ir maistui. Na šiaip kerpena yra vaistinis augalas. Jos nuovirai naudojami palengvinti kosulį, galima kvepuoti verdamos kerpenos garus, tai gerai padeda skaudančiai gerklytei. Taip pat islandinė kerpena labai naudinga balso stygoms. Kai jos pavargsta, pradeda skaudėti, tai vaistas reikalingas dainininkams, aktoriams. Islandinė kerpena naudinga ne tik žmonėms, ji naudinga ir žvėreliams. Ją labai noriai rupšnoja elniai, ypatingai žiemą, kai nėra jokio kito maisto. Seniau žmonės kerpenos dėdavo į duonos tešlą, mat joje yra daug baltymų, angliavandenių, riebalų ir visokių kitokių gerų medžiagų. Na, o visos burtininkės, žolininkės visada turėdavo islandinės kerpenos, nes kaip ir visos kitos kerpės turi magiškų galių, naudojama įvairiems burtams, kerams, nes tai labai, labai paslaptingi augalai. Oi, na, bet ir užsišnekėjau. O dabar visi pasakykim stebuklingus magiškus žodžius. Čiūta, drūta, ingi dvėja, ingi treja, žolelė stiprumas, laliukšt, laliukšt, atatatatatatatata. Ir bėkim gerti arbatėlės. Iki pasimatymo, mano mažieji žolininkai, iki pasimatymo. Arbatėlės, skanios arbatėlės. Įdomu, kokiems burtams yra naudojamos kerpenos? Gerai, kad Raganėlė Rozalija nepasakė, tai pradėtum burti? Nieko. Aš jos paklausiu, kai niekas negirdės, jį man papasakos. Gerai, jau gerai. Bet man atrodo, kad reikia pasižiūrėti, ką puoduose šiandien būrė žalesis žmogeliukas ir batuotas katinas. Teisingai, pažiūrėkim! Taip, dar viena špinatų lapelė. Ir aš dar vieną suvalgysiu. Dar vieną norėčiau. Gal tu tiek daug nevalgyk? Reikia daug valgyti. Gerai, prisivalgiau špinatų. Dabar būsiu stiprus kaip jūreivis papajus. Kaip jūreivis papajus. Sveiki, vaikai. Jūs irgi valgo špinatus. Valgykit, žinokit, būsit labai labai stiprus. Kaip jūreivis papajus. Kaip jūreivis papajus, arba kaip aš. Sveiki, sveiki, mano šaunieji virėjai ir kepėjai. Šiandien mes kepsime omletą su špinatais. O, batuotas katinė, tu čia gerai sugalvojai. O kaip reikės kepti? Pirmiausia, vaikai, mums reikės sluoksniuotos tešlos, be mielės sluoksniuotos tešlos. O kadangi ją namuose yra gana sunku pasidaryti, tai geriausia ją nusipirkti šaldytą. Ir ką darysite tą tešlą? Su tešla reikia iškočioti. Tai gerai, daug mano stiprus, tai jūs iškočiosi. Nagi, ir čia visą tą tešlą reikės iškočioti? Nežinoma. Na, ir kaip kočioti? Kiekvieną tešlos šitą gabalėlį reikia iškočioti taip, kad jis, va, tilptų į kepimo formą. O kepimo formą reikia iškloti sviestiniu popieriumi, va, kepamu popieriumi. Va, ir tada dėsim jau iškočiotą tešlą, o tada visus kitus ingredientus. O svarbiausia, vaikai, nepamirškite užlenkti tešlos kraštelių štai šitaip, kad omletas neišbėgtų iš tešlos. Aišku, reiškia, reikia iškočioti iš vieno mažo didelį gabalą. Taip, tokį didelį blyną. Didelį. Ir kiek tų blynų didelių? Reikia 1, 2, 3, 4, 5? Na taip. Gerai, gerai. Tai prie darbo? Aš su kaulu galiu kočiuoti. Ne, su kaulu netinka. Netinka. Tu geriau imk štai šitą. Gerai. O aš per tą laiką, vaikai, išplaksiu 5 kiaušinius su 200 gramų, tai yra stiklinė, saldžios grietinėlės, tik tai būtinai saldžios, ne rūkščios. Taigi.
куда тяжело кучет. Жника, голосу покучет. Man čia sunkiai gaunasi. O tu paplaksi? Taip, aš paplaksiu. Gerai, puiku. Dar vaikai reikia įdėti truputėlį druskos ir pipeliuko. Taip. Skaniau bus. Ir dar plakana. Kaip tau sekasi? Puikiai. Man irgi. Plak, plak. O dabar tešlą tiesiam. O! Kepimo formelę. Na štai. Pažiūrėk, žmogėliuk, va forma jau išklota tešla ir būtinai, vaikai, nepamirškit va šitaip va aukštai tą tešlą iškloti, kad omletas neišbėgtų pakraštėlius aukštus, taip padaryti. O dabar, vaikai, reikia išdėlioti, ne pirmiausia, reikia supilti kiaušinius. Štai taip. Štai taip. Taip, o dabar reikia išdėlioti špinatus. Taip, visiškai teisingai. Na. Išdėliojame špinatus. Daug spinatų. Daug dėsiu. Va, kad būtumėt stiprus. Taip, o dabar? Dabar cukinija. Pjausti tą cukiniją išdėliosiu. Štai iš. Dabar uždėsim, užbarstysime porų. Porų, ja. Ir prie skaniukai. Tai žinoma, būtinai truputėlį druskytės. Štai. Tada pipiriuko. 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 O. Ir dėl kvapnumo ir skanumo džiovintų čiobrelių. Čiobrelių, ja, turėčio. Da, ir ką toliau darom? O tada užklojam. Va, kitų tešlos gabalėlio. Uo! O, tai. Tegul miega tas omletas su špinatais. Va. O, ir nešam kepti. O kepti, vaikai, reikia apie pusę valandos 180 laipsnių temperatūroje. Ir žiūrėti, kad viršus būtų gražiai pageltęs. Tai gerai. Kai gražiai pagels, tada bus ir iškepę. Tai aš nešu. Tik žiūrėk, nesudegink. Nebijok, nesudeginsiu. Ir gerai iškepk, skaniai iškepk. Ui, kepa, omletas, omletėlis su špinatais. Dabar būsim visi stiprus, tokie kaip aš, arba kaip papajus. Vaikai, aš jums truputėlį papasakosiu apie špinatus. Špinatai – tai labai puiki daržovė. Ir ją augino jau labai seniai, senų senoviai, tokie senovės Persijoj. Augino ten ir skaitoma tų špinatų tėvinė. Ten žmonės špinatus vadino daržovių karaliai. Va, todėl aš ir valgau juos. Čia ne šiaip sau. O paskui tie špinatai atkeliavo pas mus. Na, pas mus tai vadinasi į Europą. Ir ten to špinatus labai mėgo auginti visokie vienuoliai savo vienuolynų soduose, daržuose ir žinoma jos valgyti. Todėl jie tikriausiai ir buvo labai stiprus visi, tokie kaip aš. O, o.
Ir dar to meto kulinarai špinatų sultis. Nu, paimdavo tos špinatus ir suspausdavo ir išspausdavo sultis. O tos sultis būdavo žalios. Tai ta žalia sultis naudodavo, kad nudažyti visokius kremus, ledus, nu ir visokius kitokius skanėstus. Aš manau, kad ir dabar galim tą patį daryti. Gal taip ir daro tie kulinarai. Aš tai nežinau. Ei, bet aš irgi toks žalias. Tai gal aš irgi nudažytas špinatais. Na, šiandien tai aš suprantu, prisivalgiau špinatų. Bet kodėl aš visada žalias? Čia įdomiai. Vaikai, aš jau žodžiu labai skanų kvapą. Man atrodo, kad omletas iškepė. Ei, ką tu dar jau iškepė omletas? Tadam! Štai ir katiniškas omletas. O kodėl katiniškas? Kodėl ne žmogėdriškas? O todėl, kad receptas iš markizo rūmų. O tokie omletai valgomi tik rūmose. Na gerai, jau gerai. Tai įdėk man to katiniško rūmų omleto. Ir įdėsiu. Na ir įdėk. Pažiūrėsim, kas čia per rūmų omletas. Dar garuoja visas. Na? Duok šlėkštelę. Gerai. Ir. O. Ir savo gabaliuką. Oi. Nu, gerai čia. Matai? Jaučiu. Ai, kaip žiebė, kad ne žvigždutės pažyra. Na, taip, jie visada taip. Reikia su jais atsargiai. Bet omleto skanumėlis. Ai, tikrai, oi, kaip skanu, kaip skanu. Taigi, vaikai, kepkite skanų į omletą. Rašykite mums savo skaniausius, gardžiausius receptus, nuostabiausias istorijas ir siūskite adresu pasakos@stv.lt. Mes labai labai laukiame jūsų laiškų. O dabar iki pasimatymo. Iki pasimatymo. Iki pasimatymo. Uždarykim skrynę, greičiau uždarykim.